Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Gerą šeštadienio vakarą, brangus krepšinio mylėtojai. Betsafe-LKL čempionatas tęsiasi šį vakarą. Sveikiname su jumis iš Pasvalio Pieno žvaigždžių arenos, kurią ir matote dabar savo ekranuose. Ir šeimininkų pražanga, brendų tapo taip pat ir pirmoje asmeninė, o Panevėžio ekipa atlysta. Praranda kamuolį, Simas Jarumbauskas. Greitajame puolime atiduoda kamuolį Džordanui Watsonui. Lieka žaisti pirmajame šio sutikimo kelyje. Dar viena Panevėžio 7bet-Lietkabelio klaida ir Deontė Johnsonas. Grūda kamuolį. Patinui Vatlai. Vatlas ir Vydžys ir Vydys pats. Veržiasi krepšio link ir Deontė Johnsonas. Mičkauskas. Lietkevičius Maldūnui. Maldūnas savo firmą nusiliumi. Realizuoja. Kelio šeimininkai, Tomo Lekūno, jis kūringas. Sveikinimas, atveda kamuolį Brendui Tabui. Jarumbauskas, jo perdavimas Džordanui Watsonui ir sudraskyta. Jarumbauskas gynasi prieš Lietkevičių. Žiūrėjau, Taunas Lelevičius iš toli atakuoja, čia blokuojamas šiame metimas. Galiausiai viskas pasibaigė, Taunas Lelevičius ten buvo įrašytas blokas. Čia perintas kamuolys ir Gabrielius Maldūnas dėjimu. Vartinių, varnas tačiau krepšio, čia puiki, Panevėžis bet čia be pražangos. Vienasi aikštelės šeimininkai, Lietkevičius pabandė ištraukti kamuolį ir kitoje aikštelės pusėje. Vartinės pažangos skiria pagrindinį ir atakį skirtus laikus. Lietkevičius iš toli atakuoja ir galūras. Tada kamuolį Lausko ir Lauskas renkasi prasiveržimą ir vienas pats. Watsonas. Lysta Džordanas Watsonas ir čia greitajame polime Martynas Vartas. Jarumbauskas atėkuota kamuolį varžovams. Denis Lietkevičius Nikola Popovičiui ir Popovičius iš eilutės. 10 sekundžių lieka svečių atakai. Stefanas Gučevičius pasiruošęs. Grįžta parketo Panevėžio ekipoje Martynas Vartas. Škaskis duoda kamuolį Martynui Vartnai. Vartas čia į Gabrielių Maldūnui ir Gabrielius Maldūnas. Vartas sekundės, iki trečio šimtinį kelio pabaigos Biškauskis. Išlaužo čiurnas Tomui Lekūnui ir nedaug trūko iki tiesiog įspūdingo epizodo. Tiesa, ten Gabrielius Maldūnas. Stefanas Birčevičius. Šį kartą įveikė visą varžovų gynybą ir Brendui Tabui. Tabas įmas iniciatyvas takoja krepšį iš toli dar kartelį. Sima pačiam. Deontė Johnsonas. Sirvydžio prasiveržimas tarčių krepšio, susikūrė metimą Deividas Sirvydis ir pavyksta. Jį patakyti vėjame šių rungtynių kelnyje, panevežėčiai yra kol kas tarčiau. Pergalė šiuose rungtynėse, Džordanas Watsonas smeigia tikslų tolimą metimą arba išvyką. Net ir likus keliom sekundėm, Brendonas Tabas nusprendžia, kad dar reiktų atakuoti krepšį ir pataiko tolimą metimą bent jau savo asmeninį. Statistikos rodikliai šiuose rungtynėse, Brendonas Tabas pasigerina, o mes galime fiksuoti galutinį šių rungtynių rezultatą.